Užrybį pradeda šaumenai Vilniuje. Ir užrybio pradžioje vieni užrybiai. Aiškiai, kažką ne taip vyrukai nužiūrėjo. Vidurkio klaida ir dar kartą klysta išsimesdamas kamuolį Nevėžis. Įspūdingai pasižymėjo ir Arvydas Šikšnius. Vietoj Kornijenkos Arvydui pasivaideno kranas, o štai ir perdavimas į palubes. Toliau žaidime. Ačiū, Arvydas Šikšnius neapskaičiavo. Alejandro Hernandezas visada svajojo, kad jo komandos draugas būtų Darius Songaila. Iš dalies svajonė išsipildė. Grįžti į aikštę. Ir tą ją padaryti galės dabar. Su perdaimais ne visada pavyksta ir Martynui Linkevičiui. Aišku, Laurinui Bieliauskui ne visad sekasi ir metimai iš pokrepšio. Neptūno komandos žaidėjas ir čia ketvirtojo iš eilės. Neptuniečio taško nebuvo. Būna, kad iš tokių distancijų sunkiai gaunasi atakuoti ir žymiai labiau patyrusiems vyrukams. Pavyzdžiui, Juanui Palaciosui. Juanas Palaciosas iki galo taškų nėra. Ar Akimui Raitui. Šis dėjimas, kurio nėra. O neprilygstama šioje kategorijoje Rokas Giedraitis. Tikrai, turėtų būti kažkas gražaus. O, čia tiesiai į užrybį. Beje, penktą pražangą kartais gauna ir rungtynių pranešėjai. Rungtynės Kėdainių arenos balsui, Vytautui Mikaičiui, baigėsi anksčiau. Kaip įprasta, BetSafe LKL treneriai emocijų ir vėl nei tausojo, nei slėpė. Pasigrožėkite. Na, o didžiausias naujųjų metų desertas – brolių bolų fiesta Lietuvoje. Lavaras, Lamelo ir Leandželo sako, mes atvykom. Ir tai tik pradžia. Take a photo, man. Let's take a photo to show them. Last time I was on a bus with deep lights, it was 1997. And the guys in. Dėl Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina. Bilietai LT.